Ar žinojate, kokie yra patys nemėgstamiausi gyvūnai pasaulyje? Ne, tai nėra gyvatės. Ne, tai nėra šimtakojai. Ir tai netgi nėra vorai. Tai yra drakonai. Drakonų yra įvairiausių rūšių visame pasaulyje. Patys didžiausi yra Madagaskare gyvenantis drakonai. Rankose aš laikau vieną iš didžiausių Madagaskaro salos šnypšintį drakoną. Šitie drakonai išsiskiria nuo kitų ne tik tuo, kad jie negyvena su žmonėm, jie gyvena tiesiog gamtoje. Taip pat jie moka labai garsiai šnypšti, kai išsigąsta. Dažniausiai, jeigu paukštis bando juos pagauti, jie pradeda šnypšti kaip gyvatės. Taip išgąsdina paukštį ir paukštis juos tiesiog pameta. O kadangi turi labai stiprų šarvą, nukritę jie net nesusižaloja.